Kelmės rajono savivaldybėje surengtoje spaudos konferencijoje pristatyta 14 kartą organizuojamo tarptautinio Tytuvėnų vasaros festivalio programa Vasaros muzika jums. Festivalio direktorius sako, kad šiemet kur kas plačiau atsiveria koncertinės erdvės. Koncertai numatyti Tytuvėnuose, Kelmėje, Kurtuvėnuose, Žagarėje, Dabikinėje, Šeduvoje ir kitur. Aš tikiu, kad Tytuvėnų festivalis per 14 metų užsitarnavo tam tikrą kokybės ženklą, kad žmonės eina dažnai ne į konkretų atlikėjo pavardę, o nes tai yra tiesiog Tytuvėnų festivalis ir jie žino, kad tai bus kokybiška. Tai tikslas yra tęsti šitas tradicijas, su kiekvienais metais programos vis stiprėja ir didėja. Kaip jau minėjau, šita programa gali būti bet kuriam Europos mieste ir ne tai, kad nedaryt gėdos, bet išsikovoti savo vietą pasaulyje. Ir man itin malonu, kad tai vyksta ne Vilniuje ir ne Kaune ir ne Klaipėdoje, o būtent mažame miestelėje Tytuvėnai, Kelmėje, Dabikinėje, Šeduvoje, Kurtuvėnų Svirne. Prieš kokius 5 metus pradėjau savo draugų tarpę tokią akciją kultūrinis turizmas pavadinimu, agitavau žmonės atvažiuoti savaitgaliui į Tytuvėnus Baisogalą, pasivaikščioti po aplinkinės vietas, kurios yra fantastiškai gražios, nueiti į koncertą, praleisti laiką su vaikais ir tokios šeimų išvykos. Ir tas kaip geras virusas truputėlį išplito Vilniuje ir žmonės iš Kauno atvažiuoja ir iš Klaipėdos. Ir viena iš tų priežasčių tai yra vieta, kurioje viskas vyksta, antra priežastis, nes tai yra koncertai, kurių nėra tenai, kurie atvažiuoja būtent į Tytuvėnus. Ir aš itin didžiuojuosi atidarymo koncertu, kuris yra toks Lietuvos kultūrinio gyvenimo įvykis ir jis bus tik Tytuvėnuose. Festivalio meno vadovas Robertas Šervenikas nuo širdžiai dėkoja Tytuvėnų bažnyčios klebonui Rimantui Žaromskiui ir visiems festivalio draugams bei pagalbininkams. Meno vadovas sako, kiekvienais metais dar tebe vykstant festivaliui jau galvojama apie kitų metų programą, tad ir šiemet išskirtiniai koncertai bei pasaulinio lygio atlikėjai. Mes visados stengiamės išlaikyti tą festivalio formatą, kad turi būti būtinai muzika, kurią atlieka orkestrai. Tai šiame festivalyje bus 3 orkestrai, tai bus Klaipėdos kamerinis orkestras, Lietuvos kamerinis orkestras ir Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro orkestras. Ir bus operos solistai, labai garsus visame pasaulyje, tai Kostas Smoriginas, tai Lauryna Bendžiūnaitė, kuri dainuoja dabar Vokietijos teatre, ir Eglė Šidlauskaitė dainuos solinę programą Šeduvos bažnyčioje, kuri yra pelniusi auksinį scenos kryžių šįmet, yra tapusi metų operos soliste. Tai tuo tikrai labai džiaugiuosi. Taip pat koncerto atidarymo programa yra nepaprastai įdomi, tai yra estų muzikinės kultūros pasididžiavimas, senosios muzikos ansamblis Hortus Muzikus, kurie atvyksta būtent vienam koncertui į Tytuvėnus ir birželio 9 dieną jie gros renesanso muzikos programą. Mes muzikos stengiamės pateikti gana įvairios, be rimtosios klasikinės muzikos taip pat bus ir džiazo koncertas tradiciškai Kurtuvėnų Svirne. Taip pat nauja vieta, tai bus Žagarė, čia bus ansamblis iš Lenkijos, gitaro ansamblis Hakaras su solistė iš Meksikos, kurie dainuos ispanų viduramžių dainas ir muziką gros. Ir šįmet vėl bus ir teatras, tai Juozo Miltinio dramos teatro spektaklis Kurtuvėnų Svirne. Ir visados stengiamės, kad tie, kas domisi sakralinė muzika galėtų į sakralinę, tie, kas domisi šio laikinę muziką, kur bus, tarp kitko, atliekama Broniaus Kutavičiaus nepaprastai įdomi oratorija, ar dabar nežinau, kaip tiksliai ją pavadinti tą žanrą, bet yra tas kūrinys, kurį aš būdamas vaikas, moksleivis, dainavau premjeroje, ir tai buvo prieš labai daug metų, ir šįmet maestro Kutavičius švęs savo 85 metų jubiliejų. Ir aš labai tikiuosi, kad jis galės atvykti į koncertą, tai Šiaulių valstybinis choras Polifonija tą kūrinį atliks šalia to koncerto, to kūrinio paskutinės pagonių apeigos, bus Johano Sebastiano Bacho motetai, kaip žinia, šie metai yra reformacijos metai,
O Bachas buvo liuteronas, taip kad pagonių apėgos paskutinės virs į krikščioniškas apėgas toliau. Kelmės valdžios atstovų tikinimu šiemet lankytojus pasitiks kaip reikiant atsinaujinę Tytuvėnai matapusiems festivalio širdimi, didesnis dėmesys skiriamas infrastruktūros gerinimui. Pasak mero, Tytuvėnų vasaros festivalis tapo ir visos Lietuvos renginiu. Be bejonės smagu yra ir jau vien tas faktas, kad 14 metų vyksta Tytuvėnuose tokiam gražiam miestelyje, bet dar svarbiau, kad jisai yra ne vien apskrities, jau visos Lietuvos festivalis ir tas požiūris į jį tikrai, kas lankėsi, buvo labai labai ryškiai keičiasi ir jis keičiasi į gerąją pusę, ne į blogąją, bet į gerąją, labai džiugina tas, kad mes turim tokį festivalį. Šių metų renginiai, prasidėsiantys birželio 9, truks visą vasarą. Festivalio uždarimo koncertas rugpjūčio 26-ąją Tytuvėnų vienuolyno bažnyčioje. Tad festivalio programoje vasaros muzika jums, koncertai pagal kiekvieno norus ir poreikius. Labai kviečiu visus atvykti birželio 9 dieną, taip kad reikėtų ieškoti vietos, kur atsistoti bažnyčioje. Ir kviečiu susipažinti su visa festivalio programa ir išsirinkti tikrai yra iš ko ir paraginti tą informaciją pasidalinti su savo giminėm ir draugais. Tai visados labai svarbu, kai žmonės iš lūpų į lūpas perduoda tą informaciją ir paragina. Gal nesėdim namie, gal einam į koncertą.